Sveiki, mėly interneto dienraščio Bernardinai LT skaitytojai ir žiūrovai. Aš žurnalistas Vakaris Jungilis ir šiandien apie Lietuvos ir užsienio aktualijas kalbame su ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Sveiki. Sveiki. Šeštadienį minėjome antrasias masinės Rusijos invazijos į Ukrainą metinės. Tačiau pastaruoju metu matome susilpnėjusių JAV ir tarptautinės bendruomenės norą ginti Ukrainą, o Europos lyderystė vis dar smarkiai per menka. Putinas tuo naudojasi. Panašu, kad ir daug vilčių žadėjusios sankcijos Rusijai reikiamų lygių nesuveikė. Kaip manote, kodėl? Ar jos pavėluotos, per menkos, o gal per vangios? Yra keletas turbūt priežasčių, bet aš truputėlį pradėsiu nuo jūsų teiginių. Aš nesakyčiau, kad yra sumažėjęs noras ar pasiryžimas remti Ukrainą. Aš galbūt matyčiau kitą problemą, kad labai dažnai dėl demokratinių valstybių politinių ciklų parama Ukrainai patapo tokia vidinės politikos įkaitų. Ir mes matėm tą nelabai maloniai rudenį, tarkim, su prasidėjusiomis blokadomis transporto Ukrainos Lenkijos pasienyje ir kongrese taip pat galim didelę dalim sieti su vidinė politinė dinamika. Ir Europos Sąjungoje taip pat turint mintį Europos parlamento rinkimus ir tarkim kažkokius artėjančius rinkimus atskirose valstybėse narėse, tas fokusas į vidinius klausimus ar kažkokias vidinės dilemas, ar tai būtų žemės ūkio, tarkim, žaliasis kursas ar dar kažkas, jis yra tarsi natūralus. Ir aš nenoriu sakyti, kad šitus debatus Rusija inspiruoja, bet jinai be jokios abejonės naudojasi tuo, kad šalių viduje vyksta kažkoks vidinis debatas ir jis yra naudingas tiesiog dėmesiui nukreipti. Gali jis būti net su Ukraina tiesiogiai nesusijęs, kaip žaliasis kursas, tarkim, bet tiesiog naudinga, kad žmonės užimti kažkuo kitu ir kažką kito daro. Dabar grįžtant prie sankcijų. Man atrodo, kad galima teikti, jog dalis sankcijų buvo priimta per vėlai. Dalis sankcijų yra iki šiol nepriimta, pavyzdžiui, dėl Rosatomo, ką Lietuva siūlo jau turbūt tiek laiko, kiek tęsiasi invazija. Bet reikia suprasti ir kitus dalykus, kad valstybės narės kitos, kurios priima sprendimus dėl sankcijų, jos vis tiek įsivertina poveikį, žinoma, ir savo ekonomikai, ypatingai tos šalis, kurios labai, labai priklausomos ar turi kažkokias labai didelės priklausomybės nuo kažkokių Rusijos tiekiamų žaliavų, tarkim, ar kažkokių kitų dalykų. Ir tada ta tendencija atidėti sprendimą, kol valstybės gebės prisitaikyti, jinai tarsi tokia natūrali būsena, bet tai reiškia, kad 2022 metais Rusija turėjo galimybę uždirbti labai labai didelės pajamas iš naftos produktų ir iš dujų, o tiesą sakant, dujas atjungė jį pati, sankcijų dujom net niekas nesugebėjo įvesti, buvo labai ilga ir karšta diskusija, tada Rusija pati nusprendė, kad jie atjungs dujas tikėdamasi kažkokios tokios labai, labai didelio nuolankumo iš vakarų valstybių, jo nesulaukė ir Europos valstybės netikėtai ėmė ir sugebėjo prisitaikyti. Tai man atrodo, kad kartais ta baimė, kad mes nesugebėsim prisitaikyti, priimant sprendimus, jį veikia prieš. Bet, ką reikia labai aiškiai suprasti, nėra tokios sankcijos, kuri gali išjungti Rusiją iš tinklo. Tiesiog. Ta prasme, tas lūkestis buvo toks įsivaizdavimas, kad dabar bus įvestos sankcijos ir Rusija ims ir sugrius, kažkaip jos nebebus. Tai jokių būdų ne. Nes Rusija yra pakankamai didelė, turi pakankamai žaliavų, kurias gali pasiūlyti taip brangesnė logistika, taip sunkiau, bet valstybėm, kurios nebūtinai yra mūsų pusėje, geriausia atveju jos yra tokioj niekieno pusėje, bet jos mielai pasinaudos proga, kad Rusijai reikia parduoti, gaus nuolaidas ir tokiu būdu pasinaudo savo ekonomikos labui. Rusija to naudojasi. Tai man atrodo, kad tas yra problematiška, tačiau aš drįsčiau teikti, kad šiais metais ir praėjusiais metais, tiesą sakant, mes tą poveikį Rusijos ekonomikai matom vis ryškesnį. Todėl, kad naftos pajamos nukrito ženkliai, nepaisant to, kad vis dar prekyba rusiška nafta vyksta su kitomis valstybėmis ir tas lubų administravimo klausimas yra sudėtingas. Dujų pajamų Rusija iš esmės pati atsisakė, nes alternatyvų, kur galėtų parduoti tas dujas tiesiant naujus dujotekius, tai čia yra dešimčių metų dalykai. Tai, kad reikia pradėti naudoti vadinamo to gerovės fondo, į kurį buvo kaupiami pinigai, reiškia likvidžią dalį tam, kad sufinansuotum biudžetą, o galbūt ir leisti rubliui devalvuotis tam, kad galima būtų gauti daugiau rublių už tą patį dolerį, vis tiek tie procesai rodo, kad ekonomikai nėra, kaip pasakyti, nėra pyragai.
Kita vertus klausimas yra, kokias pasekmes tai turi Putinui. Tai turint mintį, kad Putinas yra pasiryžęs paukoti viską dėl šitos savo fiks idėjos sužlugdyti Ukrainą ir visuomenė tam nesipriešina, tai žinoma jo, na, kaip pasakyti, manevro laipsnis arba galimybės net ir tokiomis sąlygomis operuoti, be jokios abejonės yra visai kitokios negu vakarų demokratijai. Nes vakarų demokratijai bet kokioj valstybei prie vyriausybės, parlamento, prezidento stovėtų minio žmonių jau dabar. Rusijoje tai nevyksta ir tai yra pagrindinis Putino laimėjimas. Kaip kažkada sakė kitas kraugerys Stalinas, kad didžiausias turtas yra Rusijos žmonių kantrybė. Po tokio kraugeriško karo aišku viena, Putinas nesustos, ką pasaulis dar turi daryti, kad išvengtume karo ir tvyrančias grėsmės ir kaip stiprinti gal tas sankcijas? Sankcijas reikia stiprinti ir toliau, va, štai dabar buvo priimtas 13 paketas, mano supratimu, kadangi buvo siekiama, kad jis būtų priimtas iki antrųjų metinių, tai na, jo rezultatas yra silpnas. Kadangi yra ten šiek tiek tų dronų sektoriaus kažkokių galbūt didesnių sankcijų, bet iš esmės tai yra individualios sankcijos, kurios vargu ar turi labai didelį poveikį jau dabar, bet aišku, toj pat prasideda na, naujas ciklas, ta prasme, mes ir toliau inicijuosime naujų sankcijų ir naujų paketų rengimą, tai čia šitas darbas turbūt niekada nesibaigs. Diskusija dėl turto, kuris yra dabar įšaldytas ir jo panaudojimo Ukrainos reikmėm, ji vyksta, tiesa, kol kas labiau kalbant apie pajamas iš to turto, negu kad apie patį turtą, na, nes mes, kuo vėlgi naudojasi Putinas, kad mes esame įstatymo viršenybės erdvė ir šitoje erdvėje žmonės negali daryti sprendimų vien dėl to, kad taip užsimanė, ta prasme, turi būti teisėtas pagrindas sprendimam įgyvendinti ir tai yra nelengva diskusija, bet šiaip manau, kad visa tai yra antriniai dalykai, nes tikrai yra labai keista, jeigu būtų labai keista, jeigu vakarų valstybės na, vadovautųsi tą Iljičiaus logiką, kad dar ir susimokėtų už virvę, kurią turėtų pasikarti. Nes ir mokėtų Putinui pinigus už tai, kad jisai stiprintų savo karinę galę, kurią yra nukreipęs iš esmės ilgalaikiai priešstatai su NATO. Bet pagrindinis atsakymas yra ne čia. Pagrindinis atsakymas yra tas, kad grėsmė turi būti suvokta adekvačiai. Aš sakyčiau, kad dabar jau jinai yra suvokiama na, beveik adekvačiai, o iš to turi sekti labai aiškus žingsniai. Taikos dividendas, kuriuo naudojasi Europa po antro pasaulinio karo, 70 metų, kai visi net nu, pamiršo galvoti, kad Europoje gali būti karas, mūsų ta atmintis yra truputį kitokia, kadangi mes na, 34 metai va, esame nepriklausomi, reiškia, mūsų istorinė atmintis, mūsų laisvės šita byla yra trumpesnė po okupacijos, tai mes galbūt geriau tuos dalykus atsimenam. Didžioji dalis Europos 50 metų po karo buvo susikaupusi į tai, kad kurti gerbuvį infrastruktūrą, bendradarbiauti, prekiauti, kurti ryšius ir tinklus. Tai dabar na, tiesiog laikas suprasti, kad nėra pasirinkimo tarp sviesto ir ginklų. Nes tam, kad turėtum sviestą, reikia turėti ginklus. Kokį įtaką Lietuvos ekonomikai turėjo ir jau ir turi du metus besitęsiantis karas Ukrainoje? Na, aš pasakyčiau taip, kad Lietuvos ekonomika pasirodė be galo atspari. Ir reikia suprasti, kad čia yra šokas po šoko, todėl kad pirmas šokas buvo COVID-as, žinoma, po to šokas buvo pasaulinės tiekimo grandinės, 21 metais matėme ir kainų kilimą, ir dar nevykstant plataus masto invazijai, jau daugelio žaliavų kainos buvo sukilusios, ir tuo pačiu metu matėme milžinišką Lietuvos eksporto spurtą, kuris nuo ilgametės tendencijos ten nukeliavo aukštyn labai labai sparčiai, nepaisant to, kad vyko daug spaudimų iš tų pačių pusių ir dar prasidėjo plataus masto invazija. Tai žinoma, labiausiai turbūt, ką galim pasakyti, per ką labiausiai pajutome, tai per kainas. Todėl, kad na, ir maisto, ir energetikos išteklių kainos, jos sureagavo labai staigiai. 2022 metais mes turėjom turbūt dvigubai aukštesnį žaliavų kainų lygį, negu kad turime dabar. Tai reiškia, tas pikas, nu, jisai lėmė labai didžiulį infliacijos šuolį, ypatingai tokiose šalyse kaip Baltijos, kur dedamoji maisto
ir būsto išlaikymo infliacijos rodikliuose yra labai didelė, bet tai buvo universalus dalykas. Tai mes dar galim sakyti, kad mes kažką tokio atsimenam panašaus 2008 metais, nepriklausomybės pradžioje. Daugelis Europos valstybių susidūrė su infliacija, kurios, nežinau, dešimtmečiais buvo nemačiusios. Bet man atrodo, valstybės labai teisingai sureagavo, jos suteikė paramą gyventojams, indeksavo pajamas, ten pritaikė kažkokias kainų kompensacijas tiesiogiai, kur tas buvo efektyvu ir dėl to mums pavyko su tuo susitvarkyti. Tai akivaizdu, kad dabar ekonomikos augimas yra gerokai nuosaikesnis negu buvo post-COVID, bet vis dar sakyčiau, kad Lietuvos ekonomika yra stebėtinai atspari, labai džiaugiuosi, kad tokia yra darbo rinka, išliko labai atspari, nes praktiškai mes priėmė 10 000 karo pabėgėlių iš Ukrainos, iš kurių dalis yra darbingo amžiaus, tai papildė mūsų darbo jėgą. Vis tiek praktiškai neturime kažkokių neigiamų tendencijų darbo rinkoje, darbo užmokestis augo be galo sparčiai visus šitus pastaruosius metus. Tai sakyčiau, kad pasekmės buvo be jokios abejonės, valstybei reikėjo išleisti daugiau pinigų, kuriuos galbūt būtų mėliau išleidusi kažkur kitur įvairiom kompensacijom ir tokiam, na, palaikymui žmonių perkamosios galios, bet apskritai paėmus, manau, kad mes susitvarkėme labai gerai. Vokietijos gynybos ministras Borisas Pistorijus praėjusią savaitę interviu Bloomberg teigė, kad Rusijos išpolis prieš NATO sąjungininkę, jeigu vyktų, tai galėtų vykti per artimiausius 5-8 metus. Kokią Lietuvos ateitį matote jūs ir ar bijote dėl jos ateities? Žiūrėkit, man atrodo, kad kas yra čia turbūt šitose diskusijose, nes daug kas kalba, daug kariuomenių vadų, gynybos ministrų, užsienio reikalų ministrų kalba apie riziką, kad Putinas gali testuoti NATO. Tai turbūt kvailiausias dalykas čia būtų bandyti pasakyti kažkokį tai laiko rėžį ir paskui, jeigu per tą laiko rėžį nieko neatsitiktų, tai tada sakytai, tai mes čia visi suklydom. Kaip kad buvo su Rusijos grėsme, kai mes visą laiką sakėm, kad Rusija yra grėsmė, Rusija tikrai niekur nepadėjo tų savo imperialistinių ambicijų ir tikrai nesiruošia būti normalia vakarietiška valstybė, tai žmonės sakė, bet žiūrėkit, jinai nieko nedaro, čia jūsų gal praeitis, gal jums paranoja, gal jums kažkas atrodo, tai niekogi čia nėra ir paskui buvo Sakartvelas, tada buvo Krymas ir dabar turim tai, ką turim. Tai aš pasakyčiau, kad ir aš nesileisiu į šitą, taip sakant, šiokią tokią gal net lenktynę, kas pasakys labiau dramatišką laiko rėžį. Aš sakyčiau, iš kito taško, iš turinio taško. Pirmas klausimas, ar Putinas, nes reikia valios ir resursų. Tokiam dalykui reikia valios ir resursų. Klausimas, ar Putinas turi valios tam dalykui, mano nuomonė taip. Ir tai, ką jie patys deklaruoja, atkūrimas jų vadinamosios vakarų apygardos pagal sovietinio šaltojo karo pavyzdį, ir tas planuojamas pajėgumų telkimas pagal vakarinę sieną, reiškia nuo Suomijos iki pietų, na, man visa tai rodo, kad valia yra labai aiški. Dabar, yra labai aiškiai deklaruotas, viešai neslepiant ilgalaikis nusiteikimas priešstatai su NATO. Dabar, ar yra galimybės? Va čia yra kitas klausimas. Ir manau, kad labai smarkiai tas atsakymas į šitą klausimą priklauso nuo to, kas vyks Ukrainoje ir ypatingai, kas vyks 24 metais. Todėl, kad atkurti ir ginkluotę ir fizinius pajėgumus, na, žmonių, kurie yra reikalingi tai ilgalaikį priešstatai, reikia laiko, o kiek reikės to atkūrimo ir kiek atitinkamai reikės laiko, priklausys nuo to, kaip seksis, tiksliau sakant, kaip nesiseks, tikiuosi, Putinui Ukrainoje. O tai tiesiogiai priklauso nuo mūsų. Tai man atrodo, mes turim suprasti, kad, nu, Putinas tikrai nesiruošia čia dalintis saldainių ar draugauti, ar kažkaip keisti savo laikysenos, jo laikysena bus tokia, bet ką mes turim daryti, tai pirmiausia mes turime maksimaliai padėti Ukrainai, nes nuo Ukrainos sėkmės tiesiogiai priklauso, kiek mes turim laiko savo gynybos ir kariuomenių sustiprinimui. Neseniai daug diskusijų visuomenėje sukėlė galimas gynybos mokestis. Vakar paviešintas BNS užsakymų atlikta Vilmorus apklausa rodo, kad tik 2 iš 10 Lietuvos gyventojų
pritartų galimam naujam gynybos mokesčiui. Praėjusią savaitę Seimo vicepirmininkas Vytautas Mitalas registravo labdaros ir paramos įstatymo pataisą, kurią būtų galima remti, savanoriškai remti Lietuvos saugumą. Buvo idėjų gynybą finansuoti iš vis daugiau lėšų surinkančio sodros rezervo, tai kuriuo keliu eis valstybė, jei gynybai pinigų reikia vis daugiau ir daugiau. Na, žiūrėkit, sodros rezervas yra dalykas, kuris yra sukauptas. Taip, ir jį galima labai greitai išleisti. Taip kaip atsitiko 2008 metais, kai tuo met vyriausybė nusprendė prieš rinkimus indeksuoti pensijas ir tas sodros rezervas susivalgė labai greitai, bet pensijas reikėjo mokėti 2009-2010 ir toliau. Tai naudoti rezervą išlaidom, kurios projektuojamai bus didesnės negu kad dabar mes turime kokį dešimtmetį, yra tiesiog kvailystė. Ir galiausiai taip neturėtų būti, todėl kad sodros rezervas yra sukauptas iš sodros įmokų mokėtojų lėšų ir turėtų būti naudojamas tam, kam turėtų, tam biudžetai ir yra atskirti. Labdara, vėlgi, labai gražu, bet nelabdaros tikslais mes finansuojame savo kariuomenę. Tai yra mūsų pačių saugumas, tai yra mūsų pačių atsakomybė ir mūsų pačių supratimas, kad saugumas, gynyba yra vis tiek prioritetų, jeigu vertinsime kažkaip tą kažkokią tokią, nežinau, piramidę, vis tiek yra pamatas. Nes jeigu nėra saugumo, jeigu nėra stabilumo, tai galvot, kad bus kažkokia sveikatos apsauga, kažkoks švietimas, kažkas kito, nu, aš sakyčiau, kad tai yra negudru arba tiesiog populistiška. Tai mano supratimu, ta diskusija vis tiek ji turi tęstis, turi būti tvarūs finansavimo šaltiniai, o tvarūs finansavimo šaltiniai yra, kad ir kas, kaip tai nepatiktų kai kurie mano kolegom vis dėlto mokesčiai, klausimas, kaip tą naštą išdėlioti ir per laiką, ir per socialinės grupės, jis yra netoks paprastas, todėl kad na, žmonės paprastai nėra labai linkę galvoti, iš kur vyriausybės atranda pinigų vykdyti savo įsipareigojimus, bet aš manau, kad politikų uždavinys yra tiesiai šviesiai ir atvirai kalbėti. Ir turim kai kurių ir verslo organizacijų pasiūlymų, tarkim, vakar buvo Andriaus Romanovskio, kur galima kritikuoti, bet tai yra konkretus pasiūlymas. Tai manau, kad tuos konkrečius pasiūlymus ar lengvatų peržiūrėjimo, ar kažkokių kitų dalykų tikrai mes galim svarstyti ir manau, kad svarstyti. Suprantu, kad prieš rinkimus nepopuliaru kalbėti apie mokesčius, bet jūs pritartumėt naujam gynybos mokesčiui? Na, aš nemanau, kad mums reikia kažkokio naujo mokesčio, kaip vat, kažkokio atskirai paimto mokesčio, nes tada tu turi kurti kažkokią naują sistemą, naujus objektus, naujas procedūras ir taip toliau. Bet tam, kad tai būtų šalia egzistuojančio mokesčio kažkoks priedas, kurio paskirtis būtų gynybai, ta prasme, kur net tiesiog patektų į biudžetą ir būtų išskirstoma visiems kitiem kažkokiem tikslam tiesiog pagal bendrą algoritmą, turint mintį, kad 70% biudžeto išlaidų yra socialinės reikmės, tai yra socialinė apsauga, švietimas ir sveikatos apsauga, ir gynyba ten yra iš esmės vienženklis išlaidų procentas, bet tai yra padaroma. Ta prasme, kad mes apsisprendžiam, sutarėm, jog jeigu priedas tas prie kažkokio egzistuojančio mokesčio yra, tai tas priedas atitenka išlaidų pusėje atitinkamai gynybai. Aš manau, kad prieš rinkimų, po rinkimų, nu, jeigu dabar kažkas nekalbės apie tai prieš rinkimus, tai kalbės apie tai po rinkimų. O kaip atsitiko Estijoje? Kai įvyko rinkimai ir po rinkimų tada buvo labai labai didelis debatas ir tie sprendimai vis dėlto buvo priimti. Dėl PVM padidinimo ir dėl kitų mokesčių pokyčių, nes Estai taip pat norėtų savo krašto apsaugos finansavimą padidinti iki 3%, o galbūt daugiau. Tai aš manau, kad tai yra nesažininga tiesiog žmonių atžvilgių, nes tada neaišku, ką politikai nori pasakyti visuomenei. Ar nori pasakyti, kad mes mokam kažkaip finansuoti dalykus iš šventosios dvasios. Tai nėra tokių stebuklų. Ar nori pasakyti, kad dabar mes jums nieko nesakysim, jūs mus tik išrinkit, o paskui mes jau kažkaip tuos sprendimus priiminėsim, tai nėra sąžininga. Man atrodo, reikia kalbėti sąžiningai. Manot, iki naujos kadencijos pavyks kažkokį užtikrinti finansavimą gynybai naują? Na, aš manau, kad būtų gerai, kad pavyktų. Negaliu garantuoti, kad tikrai pavyks, bet manau, kad ką pavyks padaryti, tai pavyks parengti bent jau kažkokį idėjų rinkinį, kuriuo paskui po rinkimų tos politinės partijos, kurios formuos vyriausybę, tiesiog galėtų naudotis. Nes taip dėja gyvenime būna, kad kartais žmonės nepritaria dalykam iki rinkimų, o paskui, kai gauna įgaliojimus veikti valdžioje, tai pasirodo, kad visai tie pasiūlymai neblogi ir visai juos galima priimti.
Labai trumpai, Lietuvoje vis dar turime verslų, kurie dirba su Rusija, turime ir Kenos geležinkelio stotį, kurią Rusai naudojasi kaip landa į Europos Sąjungą. Kaip manot, kada mums patiems pavyks išsispręsti savo bėdas? Tai dėl Kenos sprendimas yra vyriausybės priimtas, nuo kovo pirmos dienos to nebebus galima daryti, tas sprendimas priimtas praėjusią savaitę. O dėl verslų, kur jau ne vyriausybės, ne valdžios institucijų sprendimai, tai žinot, man atrodo, kad visų pirma, čia yra klausimas mums kaip visuomenė. Kiek mes patys toleruojam tokį verslą ir kiek mes sutinkame būti šito verslo finansuotojais. Kiek mes perkam produkciją, kiek mums tinka ir kiek mums tai kelia kažkokį moralinį pasidigėjimą ar iš viso nekelia jokių emocijų. Todėl, kad formaliai, jeigu sankcijos nėra pažeidžiamos, tai tarsi teisę tokią kiekvieną savo pasirinkimo ribose turi. Ir mūsų vertinimas jau čia yra moralinis, nebeteisinis tų, kurie tam nepritaria. Bet aišku, geriausiai tokie dalykai sprendžiasi tada, kada dingsta paklausa. Kai vartotojai pasako savo žodį, kad jie nenori tiesiog savo uždirbtais pinigais finansuoti tokių verslų. Bet paklausa nedingsta. Na, aš vis tiek manau, kad žmonės savo įpročius keičia, galbūt jie nekeičia jų taip labai greitai, nes yra labai lengva sureaguoti į kažkokį vieną koncertą, tarkim, kuris čia turėjo įvykti ir neįvyks dėl to, kad visuomenė labai karštai sureagavo, bet tai yra vienkartinis dalykas, į kurį tiesiog daug lengviau sureaguoti, negu į kažką, kas guli ant lentynų daugybę metų ir tau reikia tiesiog kažkaip to savo įpročius pakeisti. Bet manau, kad čia yra laiko klausimas. Apie ambasadorius. Prezidentūrai ir Rusijos reikalų ministerijai nesutariant dėl ambasadorių, šiuo metu šaldytas iš viso 13 Lietuvos atstovų skirimas, tarp jų ir ambasadorius Lenkijoje, Liepa baigėsi taip pat ir kariuomenės vado kadencija, viešoje erdvėje kalbama ir apie dar vieną galimą mūšį tarp valdančių ir prezidento. Kaip Jūs manot, kodėl kyla tokie ginčiai? Mano vertinimu, jie kyla iš gana keisto įsivaizdavimo apie institucijų atsakomybės ribas ir bendradarbiavimo principus, kurie yra apibrėžti konstitucijoje. Ir man atrodo, kad konstitucijoje daugelis tų dalykų yra labai aiškiai aprašyta. Ir kai aš išgirstu tiesą ne paties prezidento, labiau galbūt jo aplinkos komentarus apie tai, kaip jie įsivaizduoja, kas parašyta konstitucijoje, man tai kelia šiokį tokį šiurpą, nes taip yra konstitucijoje žodžiai sprendžia, bet tie žodžiai sprendžia, na, jie vis tiek yra suprantami tam tikram kontekste. Pavyzdžiui, negali prezidentas atsibus vieną dieną ir pasakyti, aš nusprendžiau išstoti iš NATO. Vat aš nusprendžiau, dėl to, kad konstitucijoje yra žodis sprendžia. Juoba, kad yra taip pat parašyta ir kartu su vyriausybė vykdo tam tikrus dalykus, tai tas kartu su vyriausybė tai ir reiškia kartu, kad nei vienas, nei kitas kitam nevadovauja. Tai yra kartu veikimas. Dėl tų pačių ambasadorių vėlgi teikimo procedūra yra labai aiški. Prezidentas gali nepaskirti, bet prezidentas neturi teisės reikalauti iš vyriausybės, kad būtų pateiktas kažkoks konkretus asmuo. Taip diskusija gali vykti, jinai vyksta, jį paprastai yra nevieša dėl personalinių reputacinių dalykų. Ir tikiuosi ir šį kartą kažkaip pavyks tą sprendimą surasti, bet nepatvaldystė yra mūsų konstitucijoje apibrėžta santvarka ir man atrodo, reikia tai gerbti. Praėjusią savaitę prezidento vyriausiai patarėjo užsienio politikos klausimais Asta Skaisgirytė interviu teigė, kad Gabrielius Landsbergis perneša vidaus politikos klausimus į užsienio ir taip kyla konfliktas. Anot jos kaltė dėl stringančio ambasadorių paskirimo krenta būtent ant vyriausybės pečių ir prezidentui nepatinka, kad kažkas bando apriboti jo galias, kaip jis vertina tokius teiginius. Ir buvo išsakyta mintis, kad prezidentas yra vyresnysis brolis ir turėtų parodyti pavyzdį. Tai kokia jūs savo? Na, aš vieną sakymą pateiksiu ironiškai, o kitą jau nebe ironiškai. Tai iš ironiškos atsakymo dalies būtų tai, kad aš esu vyresnioji sesuo savo šeimoje ir man gyvenime labai dažnai tėvai sakydavo, tu esi vyresnė, protingesnė ir dėl to tau reikia nusileisti. Tai man atrodo, net jeigu taip galvoji, tai iš tokios visiškai būtinės logikos to savo pranašumo ir vyresnio brolio, taip sakant, demonstruoti tam, kad tu laikai jaunesniu arba kas yra jaunesnysis realiam gyvenime, nederėtų. Tokia bendravimo, turbūt bendravimo etika būtų. Bet čia ironija, nes nėra jokių vyresniųjų brolių, jaunesniųjų brolių yra konstitucija. Ir konstitucija, mano supratimu, tuos dalykus
dalykus labai aiškiai apibrėžė. Ir sakyčiau, nenoriu leistis į patarėjos komentavimus, nes čia sakau, čia mes galim prisikomentuoti iki praėjusio amžiaus ketvirtojo dešimtmečio, bet sakyčiau, kad na, gali žmogus ir pakraupti, kai toks konstitucijos supratimas yra įgarsinamas. Trumpai apie skaidrinam persikėlė į Seimą ir atvėrė naują žaizdą, ne vienas Seimo narys apsipirko už mokesčių mokėtojų pinigus, vyriausybės nariai aišku negauna Seimo nario atlyginimo, tačiau gali naudotis lėšomis skirtomis parlamentiniai veiklai. Istorijoje figuruoja ir jūsų ministrų kabineto narys, kalbu apie Dainių Kreivį, kuris lėšas naudoja automobilio draudimui ir ėmusius kam kilti viešumą, tas lėšas grąžino. Ką jūs apie tai manote? Na, aš manau, kad vėlgi, bendrai aš apie tai manau, tai esu daugybę kartų sakiusi, kad mano supratimu tai yra ta problema, kurią bus labai sunku išspręsti Seimui nepriėmus visiškai radikalių sprendimų, todėl kad visada bus galima interpretuoti įvairius dalykus, net jeigu jie yra teisėti. Na, dabar imkim tą patį Dainių Kreivį, tai pagrindinis priekaištas, kodėl jam yra teikiamas, tai kad jis yra ministras ir turi tarnybinį automobilį. Viskas yra taip, bet ministras negali naudoti tarnybinio automobilio ne ministro darbui. Tai jis yra ne tik ministras, jis yra dar ir Seimo narys vienmandatininkas. Reiškia, tas laikas, kuris yra, pavyzdžiui, susijęs su politinė veikla, su, ta prasme, kaip partijos, kaip Seimo nario, su kažkokiu dalyvavimu, tarkim, partijos renginiuose. Jeigu ministras atvažiuotų ten su tarnybiniu automobiliu ministerijos, tai būtų skandalas. To negalima daryti. Tai čia vėlgi, šitų dalykų tarsi, na, žmonės nežino, jie privalo į tai gilintis, bet teiginys yra ne visiškai korektiškas. Kad jis nusprendė lėšas gražinti, tai manau, kad jo toks sprendimas ir aš gerbiu tokį sprendimą. Aš apskritai nusprendus su tomis lėšomis nesinaudoti nei kai buvau opozicijoje, nei kai esu premjerė dabartinėje kadencijoje, nes va, tas aiškinimasis permanentiškai dėl to, ar čia taip reikėjo, ar čia taip galima buvo, ar čia gerai, ar čia negerai, ar čia yra kažkoks kriminalas, o gal nėra jokio kriminalo, ar reikia tiek gėlių, o gal tiek saldainių ir taip toliau ir panašiai, ar ataskaitų reikia šitiek spausdinti. Nu, čia yra tiesiog, kaip pasakyti, užburtas ratas, iš kurio Seimas neišeis, nebent nuspręs pakeisti tą tvarką iš esmės. Sprendimas būtų jūsų vertinimu pridėti tiesiog tas lėšas prie atlyginimo? Aš labai skatinu tai daryti. Apie žemdirbius. Kaip taip atsitiko, kad buvo priimti nutarimai stipriai veikiantys žemdirbius, kuriuos dėl žemdirbių protesto reikėjo skubiai atšaukti? Tik 2 iš 6 žemdirbių reikalavimų buvo įgyvendinti, o kada bus likę įgyvendinti? Na, žiūrėkit, mes buvom susitikę su protestuotojais ir tuos visus dalykus aptarėm ir visai nereikėjo čia su tais traktoriais važiuoti, nes vyriausybės sprendimai būtų tokie patys, ar buvo traktoriai, ar jų nebuvo, nes mes tai buvom sutarę. Dėl akcizų įstatymo iš esmės buvo, sakyčiau, kad nekorektiškų tam tikrų pokyčių. Būtų buvę geriau, jeigu mes juos būtumėm nustatę tada, kada Seimas diskutavo įstatymą. Įstatymą diskutavo labai ilgai, beveik 2 metus. Ir kažkaip pastabumo neužteko, kad tos formuluotės būtų korektiškos. Tai tas buvo patikslinta, nematau čia jokios problemos. Teisės aktai yra keičiami. Yra reaguojama į situaciją, teisės aktai yra keičiami ne dėl traktorio, dėl to, kad iš tikrųjų yra problema. Dabar dėl kitų reikalavimų, tai kai kurie iš jų yra taip pat įvykdyti. Tarkim, aplinkos ministras yra patvirtinę savo įsakymą dėl vandens apsaugos juostų, diskusijos dėl daugiamečių pievų, kur čia galbūt kolegom atrodė, kad mes labai lengvai galim išspręsti ten vieną žodį savo teisės akte parašydami. Tai, na, taip paprastai nepasidaro, nes čia reikia ir su Europos komisija tam tikro sutarimo ieškoti ir manau, kad mes jį esam radę ir tą klausimą išspręsim. Tai visi, kaip ir buvo sutarta, visi klausimai yra, kaip čia pasakyti, sprendimo eigoje, tie, kurie dar nėra išspręsti. Ir aš šitai žiūriu kaip į visiškai normalią diskusiją. Taip, na, norėjo kolegos parodyti savo jėgą ir gražius traktorius, parodė, bet dėl to nei daugiau sprendimų, nei mažiau sprendimų, nes tie sprendimai, kur gali išspręsti, išspręsim. Tie sprendimai, kurie yra sudėtingesni, nes kitoje pusėje yra aplinkosaugos klausimai, yra žaliojo kurso klausimai, yra faktai, tarkim, taršos, vandens taršos ir ūkininkavimo poveikio aplinkos būklei,
kur mes turim įsipareigojimus ir pagal žalį kursą ir tą visuomenės dalį, kuriai labai svarbi yra gamta ir gamtos apsauga. Tai čia reikia ieškoti balanso. Čia nėra taip labai paprasta, kad vieni galėtų pasakyti žemdirbiam, kad jūs nedrįskite nieko daryti, o žemdirbiai galėtų pasakyti kitiem, čia mano privati nuosavybė, aš ką noriu, tą darau. Privati nuosavybė yra neabsoliuti, kas yra ir konstitucijoje parašyta, ir teismų patvirtinta. Ir už tai čia reikia ieškoti, na, kaip suderinti tą poreikį išsaugoti bioįvairovę, išsaugoti kažkokius retus augalus, paukščius ir gerą vandens būklę ir leisti žmonėm naudotis tuo, kas yra jų privati nuosavybė. Labai trumpai, šiandien Vilniaus miesto savivaldybės taryba balsuos dėl nacionalinio stadiono, šią temą lydi skandalai, pralošti milijonai ir vis brangstantis projektas, dabar stadioną planuojama pastatyti už daugiau nei 157 milijonus, yra nuomonių, jog projektas gerokai per brangus ir tokių finansinių įsipareigojimų valstybei nereikėtų prisijimti, kaip pašonėje karas, ekonominė situacija irgi nepati geriausia, ką jūs apie tai manote? Čia toks, aš sakyčiau, kad galbūt ne visiškai korektiškas prieš pastatymas, todėl kad vyksta daug ir kitų projektų. Reikia naujo oro uosto, kaip pašonėj karas. Arba naujos koncertų salės ant Tauro kalno. Arba kažkokios rekonstrukcijos, tarkim, kongresų salės, kai šalia vyksta karas. Nu, čia toks, sakyčiau, ne visai korektiškas dalykas. Manau, kad čia tai yra naudojama jau projekto priešininkų. Aš niekada nebuvau labai didelė simpatikė to projekto. Man atrodė, kad jis yra didelis, per didelė infrastruktūra. Bet vyriausybės įsipareigojimai tame projekte yra apriboti. Ta prasme, vyriausybė pasakė, už ką jinai pasirengusi mokėti ir kiek jį maksimaliai yra pasirengusi mokėti, nes tai yra privataus ir viešo sektoriaus partnerystė. Ir tuo požiūriu niekas iš vyriausybės pusės nesikeitė. Čia savivaldybės buvo atsakomybė priimti sprendimą, ar jį tęsia projektą, ar į šito projekto atsisako, tada tai reiškia, kad pradeda iš naujo planuoti, reiškia, kažkokį kitą objektą ir tada visa šitas ūkis nusitęsia dar turbūt kokį pradžią, aš turėčiau mintį, nusitęstų, nežinau, kokį trejetą, ketvirtą, gal net ir penketą metų. Tai savivaldybės vadovybė apsisprendė, kad siūlys tą projektą tęsti vis dėlto, nes savivaldybė turi pagrindimą, kam tas projektas ten darželiai, to aikštynai ir visa kita šalia to stadiono yra reikalingi. Tai manau, kad čia ir yra savivaldybės sprendimas. Dabar visi tie pakeliui buvę skandalai, kurių buvo, nu tai jau buvo nuo pat pradžių, jau kiek metų tęsiasi šitas projektas. Aš dar finansų ministerijoje dirbdama atsimenu, kai 2007 metais galima buvo turbūt tą projektą pastatyti, bet tada politikai nusprendė lėšas, kurios buvo tam atidėtos, panaudoti, berods nesimenu, pedagogų atlyginimų išmokėjimų ir va, projektas nebuvo net pradėtas įgyvendinti. Tai mes su tuo projektu čia jau malamės turbūt ilgiau negu Lietuva yra nepriklausoma, bet mano supratimu, kad jeigu savivaldybė apsisprendžia jį pabaigti, tai reikia jį ir pabaigti. Jau artėjom į pabaigą, liko 2 mėnesiai iki labai svarbaus mūsų šaliai ir diasporai referendumo dėl daugybinės pilietybės. Nežinau, viešoje erdvėje bent jau nesigirdi ir informacijos klaida yra gana ribota. Jūs manot, pavyks šį kartą, ar jis bus sėkmingas? Na, turėsim kaip tik šiandien susitikimą diasporos reikalų komisijos, apie tai kalbėsim. Vyriausybės subtilumas visame šitame procese yra tas, kad mes esam Lietuvos Respublikos vyriausybė, ta prasme, mes esam vyriausybė ir tų žmonių, kurie pritaria daugybiniai pilietybei ir tų žmonių, kurie nepritaria. Tai agituoti aš galėsiu galbūt, kai pasimsiu atostogas prieš prezidento rinkimus per kampaniją, tada jau galėsiu agituoti kaip politikas su savo nuomonė. Aš pritariu tikrai tam, kad būtų balsuojama už, bet iš vyriausybės vadovo kėdės aktyvios agitacijos vykdyti tikrai negaliu. Tai vyriausybės agitacinė kampanija yra susijusi su informavimu žmonių, kad tas referendumas vyks ir kad svarbu yra ateiti ir apsispręsti, pasakyti savo žodį. Tai man atrodo, didžiausias iššūkis vis dėlto yra aktyvumas, tiek rinkimuose, tiek referendume, todėl kad, na, iš apklausų sprendžiant, bendra nuotaika yra daugiau palaikyti daugybinę pilietybę, bet kadangi kartelė yra labai aukšta, tai iš esmės labai svarbu, kad žmonės, kurie palaiko, jie ir ateitų. Tai tas raginimas ateiti, jisai manau, kad bus intensyvesnis artėjant jau pačiam referendumui. Bet, na, noriu tikėti, kad tikrai bus iniciatyvinė grupė ir pakankamai žmonių, kurie
taip pat ragins ir atitinkamai balsuoti. Nors turbūt bus ir tokių, kurie ragins balsuoti kitai. Taip, praužė Euroviziją, žmonės susirinko ir šiandien išsiuntė atlikėją Sylvester Belt su daina Luktelk. Žiūrėti Euroviziją? Visada žiūriu. Turiu tokią silpnybę, kad visada žiūriu Euroviziją. Kaip vertinat šių metų pasirodymą? Aš visą laiką vertinu pasirodymą tą, kuris nugalėjo taip pat. Taip išsirinko žmonės ir komisija. Nebūtinai visais 100% atvejais tai būna tas pats pasirinkimas, kuris man atrodė pats geriausias, bet kai jau mes išsirinkom, aš tada visom galiom sirksiu už tą, ką Lietuva deleguoja, tai linkiu kuo didžiausios sėkmės ir tikrai sirksiu labai nuoširdžiai, kad Silvestrui pavyktų. Na ir pabaigai apie besibaigiančią kadenciją, vieni žmonės jūs vadina šetonytė, piš, dar kitokie epitetai sklinda didžiulė kritika jūsų sprendimam, tačiau kartu ir per pusdienį jūs surinkote 20 tūkstančių parašų būrys palaikančių jūs. Kaip jūs vertinat besibaigiančią kadenciją ir ar manot, jog pavyko atliepti Lietuvos žmonių lūkesčius? Kadencija buvo sudėtinga ir pirmiausia todėl, kad nu, nieko iš to, kas atsitiko, tiesą sakant, vyriausybė pradėdama darbą neplanavo. Nes planavo daryti visai kitus dalykus. Taip, COVID-as objektyviai egzistavo, kai vyriausybė pradėjo darbą, situacija buvo be galo bloga ir ten ligoninės lūžo nuo pacientų ir turėjom labai dramatišką tą laiką iki Lietuvą pasiekė vakcinos. Tai, kad COVID-as tęsiasi ir kad na, mes turim tokią nemalonę situaciją, tai tą mes žinojame pradėdami darbą, bet mes jau tada žinojame, kas bus toliau, nes vakcinos jau buvo atrastos, jos jau buvo net kai kurios ir pakeliu į Lietuvą ir ta prasme, čia buvo tik tai laiko klausimas, kada ta situacija bus suvaldyta ir taip pat ir pasaulio mastu. Bet nei Lukašenkos hibridinių atakų prieš mūsų lėktuvą ir paskui su instrumentalizuota migracija, nei tokios konkrečios brutalios Rusijos invazijos į Ukrainą, nors karas tęsiasi nuo 2014 metų, žinoma, to kažkaip susiprognozuoti ir susiplanuoti, neatitinkamai kainų didžiulio šoko ir poveikio ekonomikai 20 metais, na, mes objektyviai negalėjome. Ir kad reikės, pavyzdžiui, tvorą pasistatyti su Baltarusija, tai tikrai negaliu pasakyti, kad kas nors apie tai 20 metais galvojo, bet manau, kad ir planavom visai kitus darbus, planavom reformą, švietimo, sveikatos, kitose srityse, aišku, energetikos nepriklausomybė, kas dabar tik tai tiesiog suaktualėjo, bet čia yra tie darbai, kuriuos tikrai žinojom, kad turim atlikti. Tai apskritai paėmus, aš manau, kad turint mintį, kiek neplanuoto darbo virš plano kliuvo ir kokios aplinkybės, na, pavyko susitvarkyti, nemėgstu labai savęs girti, tai sakysiu, kad neblogai. Jaudina tokie epitetai, šetonytė, piš. Dabar jau ne. Mane jaudina, kai žmonės meluoja. Kai žmonės apsivardžiuoja, na, taip sakant, Dievas jiem teisėjas. Kai žmonės meluoja, man tikrai labai nepatinka. Ačiū už pokalbį.